Sveiki, esu Virginijus Sinkevičius, Lietuvos Respublikos pilietis. Išvykau pabaigęs vidurinę, išvykau mokytis, įgyti aukšto išsilavinimo ir galbūt įgyti tarptautinės patirties. 3 metus praleidau Didžiojoje Britanijoje, metus Nyderlanduose ir 1,5 metų Jungtinėse Amerikos valstijose. Visada žinojau, kad grįšiu, nes Lietuva yra mano namai. Aš manau, kad esu šios šalies šeimininkas, kaip ir visi kiti šalies piliečiai, ir privalau prisidėti prie šalies kūrimo. Turbūt visada buvo vidinė motyvacija sugrįžti, bet grįžus labai smarkiai padėjo programa Kurk Lietuvai įsilieti į tuos, sakykime, pokyčius valstybei ir prisidėti prie jų tiesiogiai labai labai ankstyvoje grįžimo stadijoje. Dabar esu Lietuvos Respublikos ūkio ministras. Man Lietuvoje gera gyventi, nes pirmiausia, čia gerai jaučiasi mano šeima. O kai jie gerai jaučiasi, man daugiau nieko ir nereikia.